Praėjusią parą šalyje nustatyta daugiau kaip 12 tūkstančių COVID-19 atvejų ir ką pastebi mokslininkai, kad plinta ir tam tikras naujas omikron atmainos potipis. Jis gali būti ir užkrečiamesnis nei įprasta omikron atmaina. Kuo dar pasižymė šis potipis, mes dabar aptarsime su Sveikatos mokslų universiteto ir Nacionalinės visuomenės sveikatos priežiūros laboratorijos genetiku Luku Žemaičiu. Sveiki. Sveiki. Pone Žemaiti, įsiaiškinkime pirmiausia apskritai tam tikras atmainos potipis. Kas tai apskritai yra? Ar galima sakyti, kad tai labai panaši į tam tikrą atmainą jau kita atmaina, ar visgi nebūtų tikslu taip teikti? Na, iš esmės, jeigu mes lygintume prieš tai vyravusią delta atmainą ir kai ją pakeitė omikron, tai pokyčiai buvo tikrai labai dideli. Tai yra pats virusas savo genomo, genetinė informacija skiriasi labai reikšmingai. Šiuo atveju mes turime dabar galima pavadinti omikron tam tikrą šeimą, kur yra trys pagrindiniai tokie kaip tipai. Na, moksliškai jie vadinami B1, B2, B3. Tai šiai dienai, ką mes matome Lietuvos situacijoje, tai pas mus vyrauja tas B1 tipas, kuris nėra susietas su kažkokiam pakitusiamis savybėmis. Tai yra tiesiog tokia omikron toks potipis. Tačiau, ką pradedame stebėti, šiek tiek randasi jau ir BA2 tipo atmainos, kas nėra kažkoks pavojus, sakyčiau, tai nėra kažkokia sensacinga žinia, tas virusas natūralu keičiasi, jisai skirstosi tam tikrus potipius vėliau virusai keičiantis, tai su ta BA2 atmaina. Potipio, kas yra žinoma, kad, kas yra pastebėta, vėlgi tai yra ankstyvieji danų mokslininkų pastebėjimai, kad tarsi šita atmaina linkusi greičiau plisti. Bet tas plitimo greitis tikrai nebūtų toksai didelis, kokį mes turėjome deltai pakeitus omikron. Tai ar galima manyti, kad pavyzdžiui tie 12 tūkstančių ir daugiau atvejų per parą, žinoma, sunku matyti tiksliai pasakyti, kadangi sekoskaitos tyrimai užtrunka ir matome šiek tiek ankstesnių savaičių rezultatus, bet ar galima daryti prielaidą, kad dabar, kai fiksuojam daugiau kaip 12 tūkstančių atvejų, kad tai ir gali būti susiję būtent su tuo, kad jau tam tikros kitos omikron versijos Lietuvoje skatina tokį plitimą? Aš manyčiau, čia mažai tikėtina tikriausiai yra, kad būtent su pakitusiamis šiek tiek savybėmis omikron lemia tą didelį atvejų skaičių. Manau, bendrai mes dar susidurėme su to, kad apskritai omikron yra linkęs žymiai sparčiau plisti, dėl to mes turime tos didelius skaičius. Vėlgi sunku pasakyti, kol dar nėra sekoskaitos rezultatų, bet aš manyčiau, kad mes dar šiai dienai pagrinde kovojame su BA1 tipu ir didelės įtakos, manyčiau, BA2 neturėtų padaryti bendram atvejų skaičiui. O apskritai tam pavojingumui, jei ir daugiau tokių kitų versijų, B2, ką jūs minėjot, jeigu tai išplistų dar labiau šalyje, ar tuomet būtų galima kalbėti apie galimą kokį nors pavojų žmonių sveikatai, turint omenyje, kad kaip plinta, kad galbūt dar sparčiau tas virusas, o tuo pačiu šalyje įvairūs ribojimai yra atlaisvinami. Tai ar tai gali kažkokių papildomų rizikų kelti ateityje? Vėlgi, tie ribojimai vieni yra griežtinami, kiti atlaisvinami. Pandemijos valdymas yra labai kompleksinis dalykas ir dažnai netgi ne tiek viruso mutacijos ar kažkokios pakitusios savybės lemia tą galutinį rezultatą, kiek mes turim ligos atveju. Tai daugiau yra susiję būtent su protrūkių valdymo židiniais, tai sudėtinga yra spekuliuoti tuo, vien kažkokios pakitusios viruso savybės. Šiuo atveju aš nemanau, kad kažkaip reikšmingai pakeis pandemijos eigą. Kitas dalykas, ko turbūt aš labiau tikėčiausi, kad mes per tokį didelį atvejų skaičių greitų metu pasieksime gan didelę imunizaciją. Ir ko tikriausiai reikėtų laukti, staigesnio atvejų skaičiaus sumažėjimo. Kitaip tariant, kad dauguma žmonių, kad taip sparčiai plinta virusas, paprasčiausiai persirgtų?
Na, iš esmės taip, kas nespėjo pasiskiepyti, tikriausiai gamta čia jau atliks savo darbą ir tą imunizaciją mes pasieksim reikšmingai didesnį, nei turėjome iki šiol. Po pasekoje labai tikėtina, kad mes turėsime ženklo atvejų skaičiaus sumažėjimą ir nemanau, kad čia didelę įtaką padarys būtent tas BA2 subtipas. O vakcinos, ką galima pasakyti apie jų veiksmingumą prieš tam tikras būtent tas variacijas omikrono atmainų, galima jau kažkokius iš ankstinius duomenis, informaciją turėti apie tą vakcinų veiksmingumą ar dar toli gražu per anksti pasakyti tiksliai? Na, kai mes kalbam apie naujas viruso potipius, tai yra labai dar sunku kalbėti iš eksperimentinių duomenų, nes jie užtrunka ir mes gana vėlai sužinome tokius patikimus duomenis, ką rodo, kaip yra tyrinėjama, kol nėra eksperimentinių duomenų, tai yra įvairūs modeliavimai informaciniais metodais. Tai jeigu mes, ką mes žinome šiai dienai, kad omikron yra šiek tiek, na, atsparesnė būtent vakcinom, tai konkrečiai tas potipis BA2 nėra susijęta su mažesniu nei bendrai omikron veiksmingumo. Ačiū Jums už atsakymus. Tai genetikas Lukas Žemaitis, su kuriuo aptarėme omikron atmainos tam tikras variacijas, kitus variantus, kurie plinta Lietuvoje, bet kaip girdėjome, genetikas sako, kad bent jau kol kas nerimauti dėl didesnio pavojaus nėra, nors ir pastebima, kad tam tikros variacijos gali sparčiau plisti nei mums įprasta žinoma omikron atmaina.